Šiandien atidariau uogavimo sezoną. Išėjau žemuogiauti. Žemuogių nėra tiek daug, kiek norėtųsi. Na, bet ačiū nors už tiek. Šiek tiek sakiau, jums papasakosiu apie mano tą lūžį. Mane turėjo operuoti, bet prieš operaciją atlikti tyrimai parodė, kad operacija būtų rizikinga ir neoperavo. Bet po kurio laiko dar pastebėjo tą dalyką, kad savaime pradėjo nykti kaulai. Ir pas mane petį išnykęs kaulas, vienas petys gaunasi dabar trumpesnis už kitą. Ir dėl to mano toks ilgas gydymas. Rankos aš jau niekad gyvenime nepakelsiu labai aukštai. Man prognozavo, kad net sunkaus negalėsiu pakelti, bet ačiū mūsų reabilitologam. Jų dėka tikrai pakeliu ir namus tvarkausi, ir apsiperku, gyvenu įprastą gyvenimą. Na, o šiandien Tėja pabaigė savo mokslus ir mes jai taip pat turime dovanėlę. Tai Tėja išims parodys. Ten maikutė ir tapkutes jį pati išsirinko, ką nori. Ir dar viena dovanėlė tėtis nupirko, kaip ir visiems vaikučiam. Išimk, pasižiūrėsi. Štai tokias jie tapkes norėjo katinėlio. Ir parodyk dar, ką ten turi. Ir su deimantu toks tušinukas, kaip ir visiems vaikučiams. Ir štai tokia maikutė. Štai tokios dovanos. Tie pati išsirinko, tai oversize dydis. Dabar paaugliai mėgsta tokius, kad būtų tokie palaidi drabužiai. Užsisakėm pizzą, laukiam suskambės ir eisime pasiimti. Mes su vyru užsisakėm gyros, o vaikai Coca-Cola. O šitą mes pirkom degalinėje prieš atvykstant atsigerti. Užėjom į parduotuvę, nusipirko margarino, arbatos, šitoks rinkinys sausainukų, prasojęs nuo karščio. Tokios ekstra medžiotojų dešrelės. Vaikai plastiliną išsirinko. Dar štai toks tušinukas.
hamburgerio kečupas. Paėmėm tokias stiklinės, buvo akcija, tai į sodą pritaikysime. Tokie saldainiai, tokios gumos, čia dar saldainis toks, kėdainių dešra, pasaka, spageti, vafliai su bananų įdaru ir tokie kotletukai.